pabosk, puodelį karštos kavos. Lėktuve tavimi bus pasirūpinta. Skrisk lengvai, jauskis kaip namuose. Air Baltic. Luminor Black. Daugiau nei kasdienė mokėjimo kortelė. Luminor. Mirties miestas Varanasis, antra dalis. Gyvenimas prie šventos upės Gangos. Jausmas, kad aš išskridau iš žemės planetos. Sukrečianti realybė. Didžiausias pasaulyje krematoriumas po atvirų dangumi. Kaip atrodo atsisveikinimo ceremonija ir kas vyksta aplink laužus? Sunku man kalbėti dabar, vietelė nesilpnų nervų žmonėms. Prislėgtas esu, tiesą sakant. Įvairūs būdai, kaip žmonės čia užsidirba pinigus. To lygu, kad čia būtų parašyta turistas asilas. Įspūdingas viešbutis tvirtovėje. Unikalus visame pasaulyje. Ir dvasiniai hindų ritualai. O dieve, mane sulaužys! Aš, Orijus Gasanovas, keliauju 300 dienų per metus. Kiekvieną savaitę nauji miestai ir šalis. Keliaudamas aš mokausi, ragauju, susipažįstu ir kiekvieną kartą nustembu. Šitos laidos be scenarijaus, nes gerai kelioniai scenarijaus neparašysi. Pirmoje laidoje apie Varanasį aš jums parodžiau tai, ko turistai dažniausiai pamatyti visai nenori. Tiesą sakant, dėl to, kas vyksta šito miesto gatvėse, čia net ir neverta keliauti. Perpildytos gatvės žmonių, karvės nardančios tarp motociklų ir automobilių, tas nesuvokiamas pipsėjimo orkestras iš visų pusių, visą tai jūs pamatysite daugelyje Indijos miestų. Tačiau Varanasio nurašyti negalima, štai dabar aš važiuoju ten, dėl ko čia visi ir atvyksta. Šitas kelias veda prie pačios švenčiausios ir svarbiausios kiekvienam indui upės – Gangos. Taip, būtent Ganga, moteriška giminė, o ne Gangas, kaip mes Lietuvoje esame pripratę sakyti. Upė, kurią indai apdainuoja, knygose aprašo, upė, kurią jie meldžiasi, upė, kurią jie tiki. Jūs netrukus visą tai pamatysite. Visų pirma, mano tikslas nukeliauti iki ypatingo viešbučio ant Gangos kranto, tačiau automobiliu to padaryti nepavyks. Kelionė į viešbutį vyksta tokiu būdu. Iš pradžių vairuotojas atveža iki štai šito milžiniško, įspūdingo tilto, o dabar pereinam su šitais vyrukais. Perlipame į šitą VIP laivelį, VIP įėjimas. Raudono kilmo nėra, kaip ir visur Indijoje turbūt nebūna raudono kilmo, jeigu esi ne karalius, ne prezidentas. Yra šiukšlių takas, bet laivelis yra, štai pastebėkite, nu, va, čia yra laiveliai ne VIP, tie paprastieji, tokie, matot, kur neaišku, ar nuplauks iki finalinės vietos, o čia jau yra pas mus ypatingai tvarkingas, visas iščiūstytas laivelis iš gero viešbučio, kaip ir priklauso. Keliaujam. Jautiesi tarsi nerealiam pasaulyje. Vat Varanasis, bent jau šitą įžangą atvykusi į čia, yra tokia. Na, jausmas, kad aš išskridau iš žemės planetos ir atsidūriau kažkur visiškai kitam pasaulyje. Ta spalva, ta šviesa, tas triukšmas, visas tas chaosas ir dabar va šitas laukimas yra kaip iš kokio, nežinau, iš pasakos, net ne iš filmo. Žinote tokį keistą jausmą, kai ima toks nepaaiškinamas jaudulys, nors tarsi ir nėra dėl ko nerimauti. Tai va būtent toks jausmas lydi, kol plauki Gangą ir matai Varanasio krantus. Laužai, ceremonijos, kažkokios giesmės ir maldos. Aš net pats nesuprantu, ką čia tamsoje matau ir girdžiu. Bet vieną tikrai žinau. Tai turbūt įsimintiniausias mano atvykimas į viešbutį.
Yra visa legenda apie šitą viešbutį, sako, plauksi tol, kol pamatysi labiausiai šviečiantį pastatą ant kranto. Ir ten jau reikia prisišvartuoti, ten prasideda didžioji pasaka. Aš negaliu patikėti, kokio didingumo tai yra reikalas. Tai nėra vienas iš daugelio ypatingų Varanasio viešbučių, tikrai ne. Bridžrama Palace yra vienas vienintelis toks, kuriame gauti kambarį nėra taip jau paprasta. Apsigyventi tvirtovėje ant Šventos upės kranto nori keliautojai iš viso pasaulio. Todėl rezervaciją rekomenduojama pasidaryti bent jau kelias savaitės ar net mėnesį prieš atvykstant. Aš ką tik, hello sir, aš ką tik pakilau seniausių Indijos ir visos pietų Azijos liftų, kuriam yra 107 metai. Hello. Taip, tai aš, tas pats Orijus, kuris iki 15 savo gimtadienio turėjo liftų fobiją ir ne už ką jais nesinaudojo. Dabar va prašom, kilnojosi seniausių liftų ir pažiūrėkit, koks va visas laimingas. Tai yra 212 metų senumo pastatos. Visos šitos sienos yra tiesiog istorinė vertybė. 212 metų jos čia stovi ir, kaip sakė viešbučio darbuotojai, per visą tą laiką beveik niekas nesikeitė. Visi dalykai išliko tokie, kaip buvo išskyrus, atsirado kažkokių tai naujų šviestų, naujų akcentų, kuriuos jau įrengė viešbučio administracija ir vis kažką keičia, atnaujino, bet stengiasi padaryti taip, kad neatrodytų per daug naujai. Žodžiu, išlaiko visą tą istoriją, išlaiko pastato tikrąją dvasia. Anksčiau tai buvo Indijos finansų ministro šeimos namas, dvaras, jie čia gyveno, o vėliau atidavė turistams, tokiems kaip aš, kurie nori kažko įspūdingo, kažko ypatingo atvykus į Varanasį. Šitas viešbutis, beje, yra tame sąraše, kuris vadinasi įspūdingiausi pasaulio viešbučiai. Iš tikrųjų, tokios aplinkos, tokių kolonų, tokių statulų, visų šitų akcentų jūs nepamatysit niekur daugiau. Jis yra vienas, vienintelis, unikalus. Ir ne tik Varanasi, bet ir visame pasaulyje. Toks jausmas, kad aš vaikščiočiau po kažkokio tai valdovo rūmus, kuris pasikvietė mane į svečius. Aišku, labai daug panašių muziejinių rūmų man teko lankyti ir Europoje, ir kitose šalyse, kur eini su minė turistų, apžiūrinėjai kiekvieną kampą. O čia ne muziejus, čia ne rūmai, čia yra viešbutis. Prabangiausias Varanasio viešbutis, kur kiekvienas kampas yra absoliučiai unikalus. Žiūrėkit, pavyzdžiui, kažkoks kampelis atsisėsti poilsiui. Čia štai balkonas, net baisu kažkaip čia atsistoti. Čia yra dar kažkokia menė. Ir kiekvienas daiktas – paauksuotos lubos, užuolaidos, šitie baldai, šitie akcentai. Vaikštai ir grožiesi. Nors iš lauko pusės atrodo, kad tai kažkokie didingi nesuvokiamo dydžio rūmai, iš tikrųjų, visas pastatas yra labai kompaktiškas, nedidukas, ir jame tai yra 38 kambariai. Na, aš sakyčiau, galima net prilyginti prie butik viešbutėlių. Tai nėra kažkoksai milžiniškas viešbutis su nesuvokiamu kiekiu svečių. Viskas labai jauku, jūs matote, aš čia vaikštau koridoriais ir beveik nieko nesutinku. Yra keli darbuotojai, keli svečiai, bet toks labai stiprus privatumo jausmas, dėl to mėgsta čia atvykti ir visokios žvaigždės, kurios norėtų turėti privatumą. O dabar aš jums parodysiu savo kambarį, kurį užsisakiau vienai nakčiai. Ir čia jau turi būti visiškai atviras, kažko tai didingo neišgalėjau, brangu, tiesa, kad labai brangu. Aš pasiėmiau patį pigiausią kambarį, tai yra numeris 103. Senominis reikalas, raktas, ne kokios kortelės mandros, kaip dabar visur būna. Taigi 103 kambarys, kuriame šią naktį praleisiu aš. Čia yra dar vienas akcentas, kurio kitose viešbučiuose jūs irgi nepamatysite.
tai yra varpelis. Varpelis paskambinti, kai ateina darbuotojoje. O jie ateina dažnai, nes, sakė, čia pastoviai visą dieną vyksta kažkas tai tokio. Ateina kažko pavaišina, kažkur pakviečia. Kviečiu į savo kambarį. Kambarys nėra didelis, kaip sakiau, pats mažiausias šituose rūmuose, bet mažas plotų, bet nemažas savo turinių. Štai pavyzdžiui staliukas, ant kurio jūs pamatysite viską, kas yra įskaičiuota į kambario kainą. Pradėkim. Reikalas numeris vienas – kokosų drožlės su kažkokiais indiškais skanumynais. Stiklainiukas, kurį aš galiu valgyti ir nuo mano sąskaitos papildomai nenuskaičiuos. Sausainių stiklainiukas numeris 2. Stiklainiukas numeris 3. Kitokių sausainių rinkinys. Stiklainiukas numeris 4. Indiški kepiniai kažkokie tai. Stiklainiukas numeris 5. Riešutai su prieskoniais. Ir stiklainiukas numeris 6. Kitokie riešutai. Mes jūs vadinam indiški riešutai. Su kitokiais prieskoniais. Ir atvykimo sneksai užkandžiai atvykusiam svečiui, indiški užkandžiai, kad galėčiau atvykęs iš karto kažką užkasti. Dar vienas dalykas, ko reikia pagirti šitą viešbutį, tai yra mini baras, šaldytuvukas ir štai šitie visi gėrimai ir tas dar vienas stiklainiukas su kažkuo tai paslaptingu irgi įskaičiuoti į mano kainą. Tik mineralinis vanduo, štai čia kainuoja apie 3 eurus. Daugiau kambaryje viskas labai įprastai. Didžiulė dvigulė lova, rašomasis stalas, daug geriamo vandens iš labai gražių butelių, kažkokios tai dar dovanos ir labai nieko gero vaizdas, kurio aš jums geriau net nerodysiu, nes vaizdas dėja į tą pigėją pusę, tai yra į kito namo sieną. Na ir aišku, svarbiausia dalis, kiek už visą tai aš sumokėjau. Ir čia dėja nieko gero nepasakysiu. Bridžrama Palas ne tik įspūdingiausias viešbutis Varanasyje, bet ir aišku pats brangiausias. Naktis tokiame paprasčiausiame kambaryje, kurį aš pasirinkau, kainuoja apie 500 eurų. Bet tai dar ne viskas, kas į šią sumą įeina. Stebėkite toliau. Kai tu įžengiai į šitą viešbutį, toks jausmas, kad patenki į kažkokį kitą pasaulį ir jie čia daro viską, kad tu iš jo nenorėtum išeiti nuo to, kad ateini ir viskuo aplinkui grožėsi, iki to, kad savo svečiams kiekvieną vakarą dovanoja ypatingą indišką šou programą, būdingą būtent šitam regionui. Darbanga Dining, tai vadinasi šito viešbučio restoranas ir labai įdomus dalykas čia, kad visas meniu, visi patiekalai yra tik vegetariški ir tai yra Indijos valdžios įsakymas, kad visi restoranai, taip pat ir viešbučiai, kurie maitina savo svečius ant upės, ant šventos upės kranto, negali siūlyti mėsos patiekalų. Reiškia, visi restoranai esantys pakrantėje siūlo tik vegetarišką meniu. Nori mėsos, dėja, teks važiuoti kažkur kitur.
Šiaip jau viešbučių restoranuose valgyti aš nelabai mėgstu, labiau patiktų kažkur išeiti. Tačiau Varanasis ne iš tų miestų, kur būtų labai daug gerų maitinimo įstaigų, o ir ne visose juose valgyti yra saugu. Na, čia aš kalbu apie higienos dalykus. Kas yra tikrai gerai, tai kad su vegetariškais patiekalais indų virtuvėje viskas labai gerai, jie turi be galo daug vegetariškų opcijų ir čia vienas jų muli gatavani, tai vadinasi šita tradicinė pietų Indijos regiono sriuba, tai būtent šito regiono sriuba, kuri šiaip jau yra tokia populiari, kad išplitusi visoje Indijoje ir net už Indijos ribų. Jeigu lankysitės indiškose restoranuose, galite paklausti šitos sriubos ir galbūt, kad jūs ją gausite net Lietuvoje. Sriuba gaminama iš lešių, ryžių, daug prieskonių, kaip visada Indijoje, ir citrinos. Tai, man atrodo, yra su švelne rūkštele. Atrodo, kad rinta sriuba, bet štai, viduje matosi ryžiai plaukiojantis. Sakė, nebus aštri. Kreminė, aš skaičiau, kario sriuba. Jeigu mėgstat karį, šitą suba tiks ir nėra iš tikrųjų aštrinai. Man jau taip baidenasi, keliaujant per Indiją, kad tas pats panašus skonis eina per kokį 80% jų patiekalų. O pagrindinė šios vakarienės žvaigždė – mano mylimiausias indiškas vegetariškas patiekalas, kurį aš iš tikrųjų užsisakau labai dažnai, kai tik būnu indiškose restoranuose – palak panir. Žalesis indiškas karis, troškinti špinatai. Ir pats svarbiausias dalykas yra panir. Panir yra indiškas naminis baltas sūris. Ir palak paniras valgomas su ryžiais arba naminė nan duonelė. Tirštas, labai labai tirštas padažas. Aš tiesiog sakau, kad palak panir yra vienas saugesnių variantų, kas daugeliu žmonių turėtų patikti, nes indų virtuvėje tikrai yra labai tokių keistų, labai stipraus skonio patiekalų, o palak panir toks švelnus, sakyčiau, vaikiškas valgis. Na, gal ne visai vaikiškas, bet toks lengvas. Puikiai. Viskai neaštru. Lengvas, mėgstantiems varškės sūrį lietuvišką. Tai vat, šitas patiks labai, arba mozzarella. Man konsistencija šito sūrio yra grinai itališka mozzarella. Indai tiki, o ir aš jais visiškai pasitikiu, kad suvalgius vegetarišką vakarienę daug lengviau ir geriau išsimiegosi ir sapnuosi šviesius sapnus. Oi, labas rytas, labas rytas. Mano pirmoji naktis ant Gango kranto. Indų kultūroje tai yra šventa naktis, kai praleidi ją tokioje ypatingoje vietoje. Gerai, šitą dieną ir bus skirta svarbiausiam dalykui Varanasyje, upei ir viskam, kas vyksta aplinkui. O dabar šiek tiek apie šventąją Gangą. Visų pirma, tai viena ilgiausių upių Azijoje. Iš viso, nuo vieno galo iki kito, 2525 km. Ji teka Indijoje ir Bangladeše, prasideda Himalajose, o įteka į Indijos vandenynui priklausančią Bengalijos įlanką. Šioje upėje vyksta viskas, apie ką tik galite pagalvoti. Žmonės ant jos gyvena baržose ir laiveliuose. Žmonės joje maudosi, skalbėsi, plauna indus. Žmonės geria jos vandenį. Taip pat žmonės joje prausia gyvulius. Į Gangą taip pat suteka daug srutų. Į Gangą išmetama daug šiukšlių. Galėčiau taip tęsti be galo. O taip atrodo garsiosios šventos maudinės šventoje Gango upėje. Vyrai čia atvyksta iš visos Indijos, ant laiptų nusirengia, nusvedžia savo rūbus ir šoka visi drauge į upę. Maudinės trunka pakankamai ilgai, kad vanduo įsigertų į odą, į kūną, kai kurie meldžiasi įlipę į vandenį. Daug žmonių, kadangi atvyksta iš toli, čia vietoj ir išsiskalbė savo drabužius, su kuriais atvyko į pakrantę. Tai čia galim pamatyti visko. Ir prausėsi, ir skalbėsi, ir burnas skalauja, ir kai kurie žmonės tuo pačiu
Man tas yra keščiausia, nesuvokiama, bet jie atsigeria upės vandens. Vienoje vietoje maudosi žmonės, kitoje vietoje visai greta ilsisi ir maitinasi gyvūnai. Štai šuniukai, aplinkui vaisto oškos, avis, čia štai teliukas, visas zooparkas vienoje vietoje. Šventos upės, šventi krantai. Tiesą sakant, jautrių nosių žmonėms čia stovėti turėtų būti sunku, nes kvapas yra neištveriamas. Ir aišku, šitoje vietoje turėčiau visus perspėti, kad mums europiečiams nėra patariama Gangoje eiti maudytis, skalbtis, o tuo labiau primygtinai siūlau nebandyti šito vandens ragauti. Kuo visa tai pasibaigtų, net ir baisu pagalvoti. Palei visą Gango pakrantę eina laiptai. Indijoje tokius laiptus palei vandenį vadina Ghats. Ghats skirti absoliučiai viskam, ką tik galima sugalvoti. Pasisėdėti, pasikalbėti, skalbtis, pagulėti, pasideginti, jeigu norite, pamiegoti ar tiesiog pasivaikščioti tais laiptais. Laiptai yra pakrantės gyvybės vieta. Jeigu vietiniams žmonėms šventas reikalas yra nusimautyti Gango upėje, tai mums atvykėliams šventas reikalas yra paplaukyti Gango upę, susipažinti su visa pakrantė ir su pačia upė iš vidaus. Tai čia toksai dalykas, kurį siūlo ir daug visokių turizmo agentūrų ir visi viešbučiai, kuriuose čia galima apsistoti, turi tokią privačią paslaugą, gali tiesiog užsisakyti tokį pažintinį plaukimą Gango. Visa esmė – ne upės vandeniu grožėtis, nei žuvite žiūrėti, o plaukiant apžiūrinėti tai, kas vyksta Varanasio krantinėse. Švartuosimės prie Asi Ghat. Sako, kad tai pati ramiausia Ghat vieta, patys ramiausi laiptai, ant kurių kiekvieną dieną galima sutikti žmonės atvykstančius čia ne tik iš visos Indijos, bet iš viso pasaulio pamedituoti, pasinerti į spiritualinius apmąstymus. Tokie meditacijos laiptai, ypatingi. Jeigu esate išsiuntę kokius savo draugus į dvasinę kelionę Indijoje, tai aš manau, kad dauguma žmonių buvo konkrečiai šitoje vietoje ir čia galbūt ir surado save. Toks jausmas, kad išlipau kažkur tai ūkiuose, nes labai stiprus, labai stiprus mėšlo kvapas, sakysiu taip, manau, kad tai vietelė, kur būna daug karvių. Hello, girls. Hello. Hi, guys. Hi, guys. You, Kevin. Iš karto visus įsilaipinusius pasitinka vaikai. Taisyklė, kuri galioja tokiose vietose, neištrauk pinigų ir nepradėk paramos akcijų, nes jeigu pradėsi, paramos akcija bus nesibaigianti. Nes iš visų pusių čia pamatys ir vaikai, ir ne tik vaikai, ir tavęs tiesiog neišleis. Vienintelis dalykas, ką tu darysi, tiesiog dalinsi pinigus. Žodžiu, geriau išlikti tokiu kietaširdžiu. Žiaurus reikalas. Man šiaip labai sunku praeiti, bet mergaitės šypsosi. Bet paklausu taisykliam, kurias man išdėstė suaugę vietiniai, kurie čia pastoviai būna ir supranta, kaip čia viskas vyksta. Čia yra specialios vietos maldai, meditacijai, buvimui su savimi. Vieta tikrai tinkama meditacijai, ramu, gera paukščiukai čiulba. Keli dalykai, kurie galbūt, aš taip žmogiškos pusės pasakysiu, nejautriai gal. Aš negaliu atsipalaiduoti, nes trūksta saugumo jausmo. Turbūt į tokią vietą reikėtų atvykti be savo daiktų, be kuprinės, be pinigų joje.
be dokumentų tam, kad na, iš viso negalvotum apie tai, kad tave gali, pavyzdžiui, apvokti. Nes apvokti gali ne tik žmonės čia, bet ir beždžionės, kurios tyko paliktų tašių, paliktų daiktų. Žodžiu, viską reikia turėti su savimi kišenėse arba kažkur piniginytėje po drabužiais. Žodžiu, tokie žmogiški dalykai mane kamuoja. O juokingiausias dalykas, kad ir kaip čia viskas šventa ir dvasinga, net ir čia yra komercinės amerikietiškų limonadų reklamos. Pasaulis suvienodėjo net ir švenčiausiose vietose. Būna pasaulyje vietų, kurias vadina šventomis, bet atvykęs į jas visiškai to nejauti. O su Varanasiu yra kitaip. Plaukiant kas kokių 20 metrų, matai, kaip žmonės meldžiasi. Tu girdi, kaip šventikai šventina, gėda giesmes ir iš tikrųjų jausmas, kad visa šita pakrantė yra kažkokia viena didžiulė šventikla. Tačiau greta visų tų šventų dalykų čia pat vyksta ir visi įmanomi verslai versliukai. Į pakrantę kasdien suplūsta šimtai, gal net tūkstančiai tų, kurie nori užsidirbti iš turistų ir tai daro pačiais keiščiausiais būdais. Mama, mažasis šventikas. Money. Money, please, give the money, babu. Žodžiu, toks vaikų verslas susirinko, atėjo. Sakiau, nenoriu. Vaikas vis tiek man padarė. Bent jau gražiai atrodo? Kažkaip gal nieko, ne? Dabar turiu sumokėti. Daviau jiems 30 euro centų. Nu, bet dabar jau pasipuošęs. Nors aš kol kas nesuprantu, ką reiškia vat, visas šitas reikalas ant mano kaktos, bet čia vaikštant šitose gatvėse, tai tolygu, kad čia būtų parašyta turistas asilas, nes nuo tos sekundės, kai man uždėjo šitą vat reikalą, prie manęs kimba visi įmanomi pardavėjai ir visų paslaugų siūlytojai. Nes jie supranta, jeigu aš jau užsidėjau šitą, reiškia jau čia iš tų turistų, kur visiems moka ir už viską sutinka susimokėti ir visko nori. Pakrantė pilna turistų, todėl joje visada sutiksite ir visus įmanomus keistuolius, kurie skirtingiausiais būdais bando užsidirbti pinigų. Štai pavyzdžiui, šitas vyrukas dirba... Thank you, sir. Cobra man, yes, cobra man. Čia yra kobros vyras, kuris turi ten pasislėpęs kobrą ir jeigu įmeti bakšiš ir duodi pinigų jam, jisai ištraukia kobrą ir daro su ją šau. Dabar jisai, pavyzdžiui, rėkia, bando prisikviesti mus, kad mes jiems sumokėtume, nes mes praėjome pro šalį. Tokia šitų šalių klasika. Įkiruoliai prašantis pinigų. O dabar jums pavyzdys, kodėl visus keliaujančius į Varanasi vietiniai įspėja nepulti sveikinti su nepažįstamais. Tokiu būdu galite tiesiog tapti gudrių uždarbiautojų auka, kokiu tapau ir aš. Mane ką tik išdūrė, labai juokingai. Man davė paspausti ranką, sako labas, namaste. Aš padaviau ranką ir tada jisai pradėjo man daryti rankos masažą. Nieko negaliu sakyti, maloniai daro, bet nei aš prašiau, nei ką ir dabar jau nemokėti, neišsisuksiu. Which country? Lituania. Lituania. You know? Europe? No. Oh, nu va, jau galiu atsisveikinti su pinigais. Very relaxing. Yeah. Professional. Professional. Ayurveda. Ayurveda? Ayurveda. Nežinau, ar čia nuo manęs kvapas, ar nuo jo, ar tiesiog mes prie šiukšlių sėdėme, stiprus kvapas. Oi. O, Dieve, mane sulaužys. Oh my God. Thank you, sir. People happy? You're happy, people happy. Make happy. 500? It's very expensive, no? Not very expensive, about 10 euro.
Oi. Sako, jeigu žmonės laimingi, žmonės moka pinigus. Oi, dabar kojas perėjo. Okay, užteks, ačiū. Thank you, I'm happy. Surprise, sako. Oi, thank you. Nu, žodžiu. Su nieko šitą mieste negalima sveikintis, pasirodo. Metas jums parodyti tai, dėl ko aš čia ir atvykau. Ir šitoje vietoje perspėjimas. Tai, ką toliau rodysime, gali sukrėsti silpnesnių nervų žmonės. Tai, ką toliau matysite, vėliau jums gali sapnuotis. Įdomiausia ir žmonėms iš viso pasaulio pati keisčiausia vieta Varanasyje. Krematoriumas po atvirų dangumi. Štai jūs matote daugybę laužų, daugybę žmonių ir būtent čia ir vyksta atsisveikinimas žmonių, palaikų, deginimas. Štai tie rūkstantys laužai, tai ir yra tai, apie ką jūs galvojate. Šiuo metu jūs galite matyti visą procesą, kaip vyksta atsisveikinimas su mirusiu žmogumi. Jo kūnas specialiai įviniotas, padengtas brangenybėmis, gėlėmis, panardinamas į šventąją Gango upę. Tada nešamas ten prie laužų ir tada prasideda kremavimo procesas. Susirenka artimiausi žmonės ir tie, kas čia dirba, kas visą tai atlieka kiekvieną dieną. Šitie laužai negesta niekada. Jie tai vadina amžinąją ugnimi. Palaikus degina ir dieną, ir naktį. Norinčiųjų niekada netrūksta. Tiksliau, rikiuojasi numirėlių eilės, nes būti sudegintam šitoje vietoje didžiulė garbė. Tai vietoje įprastai neleidžiama nei filmuoti, nei fotografuoti, tu turi surasti vietinį darbuotoją, jam reikia sumokėti pinigų. Tai dar vienas būdas, kaip užsidirbti iš atvykėlių. Jeigu nori fotografuoti, mokėk. Jeigu nori filmuoti, mokėk dar daugiau. Jeigu nori filmuoti televizijai, tada jau visai kitas dvigubas tarifas. Aš aišku paklausiau, kodėl jie ima pinigus. Ir jie aišku turi paaiškinimą. Sako, kad visi finansai keliauja labdarai. Matot, laužas prie laužo vienu metu čia rūksta kokie 9-10 laužų. Ir štai čia tai įžieps dar vieną, prasideda kremacija, atsisveikina artimieji. Aplink krematoriumą stovi tokie senoviniai indiški hospisai. Štai vienas iš jų, kuriame gyvena žmonės laukiantys mirties. Štai šiame hospise šiuo metu yra 29 ligoniai, senukai ir jie čia bus iki pat mirties, tam, kad numirtų šitoj švento vietoj ir kad būtų sudeginti būtent šiame krematoriumo. Jie kiekvieną dieną ateina pažiūrėti į laužus, jie kiekvieną dieną jaučia tų laužų kvapą, jie rūksta tiesiog į langus ir laukia, kada ateis jų eilė. Viskas skamba labai, labai savotiškai, bet tai yra Varanasio realybė ir kasdienybė. Šis krematoriumas neįsivaizduojamas be žiūrovų. Čia ateina ne tik eiliniai Varanasio gyventojai, bet ir turistai iš Indijos ir viso pasaulio. Jie tiesiog susirenka aplinkui ir stebi veiksmą valandą, dvi valandas, pakosti nuo dūmų, toliau stebi, kol nenusibosta. Šitoje vietoje po kremavimo išbarstomi velionio palaikai, pelenai. Ir juose visuomet lieka auksiniai kartu su kūnu sudeginti įvairūs daiktai. Auksiniai dantys, žiedai, auskarai, papuošalai. Tai tie žmonės su specialiais sietuvais ieško tų brangenybių vandenyje, pelenuose. Ir tada juos atiduoda velionio artimiesiems arba
įstaigai, kuri tą velionį prižiūrėjo iki mirties. Kartu su aukso ieškotojais visada būdi ir laukiniai šunys, kurie iš vandens traukia po palaikų deginimo likusius kaulus. Pasičiumpa ir bėga kur nors į šoną graužti. Aš tai pamatęs baisiai išsigandau, o vietiniams visa tai visiškai normalu. Kaip įdomiai viskas vyksta, žiūrėkit. Tai ten vyrukas vaikšto parduoda saldžią spalvotą vatą toje vietoje, kur vyksta kremavimai. Štai, už metro kremuojami kūnai, čia už kampo parduoda saldžią vatą stebėtojams, tie, kurie įdomu visą tai matyti, kad jie turėtų ką užkasti, turėtų šiek tiek cukriuko, energijos, kaip sakant, susijimą priekybą tokioje vietoje, niekam čia nieko nekeista. Čia vyksta vat šiuo metu valymai, plauna karvių išmatas ir pelenus, kurie atrūksta nuo laužų ir čia prikrenta. Iš tikrųjų, kvapas šitoje vietoje yra nekoks. Sunku man kalbėti dabar, vietelė nesilpnų nervų žmonėms, nors mes nieko žiauraus nematėm, čia nieks nieko nežudo, čia nemiršta žmonės ant akių, bet sunku suvokti, kad tu vaikštai po vietą, kur tuo metu tiesiog į pelenus virsta žmonių kūnai. Matant aplinkinius žmonės, kad čia susirinkę, tai procesas primena šiaip turgų. Vyrukai susirinkę kalbą, aplinkui vaikšto gaidžiai, guli karvės, vaikšto šunys, labai prislėgtas esu. Tiesą sakant, tu noris dabar kažkur nueiti ir ramiai pabūti su savo mintimis. Ant kiek viskas makabriška, tai yra, pavadinkim, žiūrovų tribūna. Žmonės, kuriems tiesiog smalsu, užsieniečiai ir patys indai. Štai čia, iš karto prie krematoriumo, jūs matote kavinės Šyva kafe reklamą, kuri kviečia visus išalkusius ateiti užkasti gardaus indiško maisto. Ir štai čia pati Šyva kafe, kuri matote lūštą nuo lankytojų srauto. Dabar apie kvapus kalbant, tai čia tiksliai jaučiasi, kad krematoriumas yra vat po ranka. Dūmai nuo laužų pučia ant maisto, bet tai niekam dėl to galvos neskauda. Visi skaniai sau štai puotauja. Truputėlį musės skraido, prabaidai dūmus ir sėdi sau pietauti puikioje sau Šyva kafe tiesiai virš krematoriumo laužų. Gango pakrantėje daug dėmesio skiriama mirčiai, todėl tokie skelbimai apie dingusių žmonės atrodo labai nejaukiai. Čia parašyta, kad šitas žmogus yra ieškomas ir toks prierašas, mes tiesiog norime žinoti, kad tu esi saugus, kad tu gyveni saugiai. Ir jų yra labai daug. Čia vienas skelbimas, čia ant šito stulpo dar vienas pranešimas, kad dingo šitas žmogus ir vaikštant palei pakrantę, iš tikrųjų labai labai daug dingusių asmenų. Kažkodėl jos kabina čia, nes daug žmonių atvykę čia nusprendžia atsiskirti nuo šeimos, nuo draugų, nuo visko ir pradėti naują gyvenimą. Todėl šeimos artimieji tų žmonių, kurie dingo, tikisi surasti savo artimuosius būtent čia. Kiekvieną vakarą nusileidus saulei, čia Gango pakrantėje Varanasyje vyksta ypatinga dienos pabaigos ceremonija, kur šventikai kartu su mine ir vietinių ir turistų dėkoja mamai Gangai upei už dar vieną gražią turiningą dieną. Tai vietos visos užimtos, rekomendacija yra atvykti valandą, net 2 valandas prieš, kad užsimtum gerą vietą. Nors kiekvieną vakarą viskas labai panašiai, bet žmonių čia niekada netrūksta, plaukia tiesiog, pažiūrėkite, iš visų pusių minios. Kai susirenka visa šita minia, Varanasyje įvyksta stebuklas. Žmonės deginami smilkalus,
degindami kažkokias ugneles, panaikina blogą Varanasio gatvių kvapą. Čia tiesiog dabar kvepia pirmą kartą dienoje geras kvapas. Tikrai malonu būti. Dingo šlapimo dvokas, dingo smirdančio vandens kvapas. Skanus, geras ceremonijos kvapas. Nors ceremonija yra visiškai nemokama, čia nereikia pirkti bileto, lygiai taip pat kaip ir mūsų bažnyčioje. Čia renkamos aukos, kur kiekvienas žmogus gali nuo savęs kiek nors paukoti. Svarbiausia taisyklė, jeigu nežinai, kas vyksta ceremonijoje, nesupranti, ką turi daryti, stebėk ir du žmonės ir kopijuok, ką jie daro. Jeigu jie ploja, plok ir tu. Net jei per daug nesigilinsime į visą ceremonijos reikšmę, aš galiu pasakyti, kad tai yra labai gražus meninis performansas. Ir negaliu patikėti, kiek daug jėgų į visą tai įdeda tie žmonės, visą tai atliekantis, kiek daug judesių skirtingų, kiek daug svorio reikia savo rankose išlaikyti. Žodžiu, renginys tikrai labai įdomus ir būnant Varanasyje privaloma čia ateiti pasibaigus dienai. Aš esu dalyvavęs dešimtyse įvairių ceremonijų apeigų ir tikrai galiu pasakyti, kad ne visos jos būna malonios, kai kurios stipriai gąsdina, o šita ceremonija tikrai, žiūrėkit, žmonės šypsosi, laimingi, atrodo, kad po ceremonijos jie pasikrovė jėgų ir geros nuotaikos, tokia išvalanti ir pakelianti nuotaika. Išsivaliau nuo visko, ką Varanasyje teko pamatyti ir patirti, o dabar galima keliauti toliau. Liko dar vienas miestas, kurį šioje kelionėje po Indiją norėjau pamatyti. Pabosk puodelį karštos kavos. Lėktuve tavimi bus pasirūpinta. Skrisk lengvai, jauskis kaip namuose ir Baltic. Luminor Black. Daugiau nei kasdienė mokėjimo kortelė. Luminor.